Labas. Labas rytas. Pabuka. Kas čia šiandien ryte vyksta pas jumis? Pusryčiams verdamės kiaušinius. Raminta verdamės kiaušinius. Taip. Šiandien būsiu gera už vakar vakarienę dėlę paruoštą. Verdam. Kiaušiniai. A, neprisvilinai? Ne. Neprisvilinu. Pomidoriukai. Šitą restoraną keitėm. Pomidoriukai su šituo druskytė, peperiukais, viskas. Šitą, žinai, aš šiaip geras žmogus, tai padaryčiau tokių, bet kiek tai labai maža. Labai maža. Žinai, geri draugai ir musė per pusę. Čia tikrai į 4 dalis drąsiai. Drąsiai, ne? Morka palika savo mašiną be priežiūros. O Morkai reik dovanų. Morkyčiui palapinė. Žiūrėsim reakcijas kokios bus. Kas nutiko? Jėzau, jūs tai! Mažiau atneš bulvių maišą, čia pilna jau. Tai morkų maišą, ne bulvių. Šiandieną kempingas ištuštėjo dar naktį, nes visi turistinės klasės, spirit klasės, lengvųjų klasių automobiliai išjudėjo labai kuo anksčiau. Kadangi šiandien startuojam maratoninę 2 dienų trasą ir jeigu tu sugebi šiandieną ją įveikti, tai rytoj turėsi laisvą dieną. Mes competition klasė tokio pasirinkimo dėja neturim, nes turėjom laukti briefingo, pasiimti užduočių lapą ir tiesiog, kadangi mes siekiame surinkti kuo daugiau taškų, tai matome, kad šiandieną įveiksime tik pusę maršruto. Jau 4 stage'as ir važiuojam Maroke link vakarų Saharos. Vėl šiandien bus įvairaus kelio dangos. Bus daug akmenų, juodų akmenų, kurie yra labai aštrus. Bus Drusko ežeras. Aišku, šiandien laukia ir asfalto link didžiųjų miestų. Laukia vandenynas. Tai būtų faina išsimaudyt. Sustojom truputėlį pasileisti padangas, nes labai krato. Sakom, gal bus geriau. O, joga. Iki kiek žadi leisti? 1,6. Vėliavėlė. Ar tai 4 dieną reikia kabinti? Nepadaryti namų darbai? Reikėjo anksčiau biškį. Geriau vėliau negu niekada. Tai žinoma. Ir snaigė atėjo į protą. Mes labai mylim Lietuvą. Taip,
Jūs tai kaip išsirinksi, kur kabinti? Nežinau, kad visi matytų ir gerai laikytos. Tai, nežinau, pamatysit. Na, merginos, kaip sekasi naviguoti? Šiaip tai gerai, aš tik turėjau problemų su to, kad navigacija mano pastringa, bet tai bandau išsiaiškinti, nežinau. Eglė sakė, nestringa? Man viskas gerai, plus mes dar vieną navigaciją pasijungę ant telefono ir dar Garminą turim, tai realiai važiuojam su 3 navigacijom. Tai jeigu viena užstringa, kažkuria tikrai veikia. Bet tu dėliojasi po vieną tašką. Ir aš dėliojasi, aš dabar susidėliau 5 taškus, kartais po vieną, jeigu toliau taškas, tai bet nesidėlioju visų iš karto, nes tada tai stringa. Dabar tokia įdomesnė užduotis, kad neduota antra koordinatė. Tai turim tik šitą ir kai šičia pasidarys 5:30, kai paskutiniai skaičiai pasidarys 5:30, tada stosim ir ieškosim ženklo, ant kurio turės kažkur slypėti QR kodas ir mes jį turėsim nusiskanuoti ateities užduočiai. Yra beveik 5:30. Komanda priekyje sustojo, tai lipam, turbūt kažkur netoliese yra koks nors ženklas. O! Šaunuolis. Pamatai, aš žinok, čia kažkai būčiau pamačius. Ne čia, žinokit, reikia biškį toliau pavažiuoti. Klaida įvyko, žinokit, čia yra parašyta, kad optinė apgaulė važiuojam toliau. Ai, va, geras. 784, o kur kodas? Eglė, pabandyk tenai pažiūrėti dar. Tai kadangi visi susilažinom, kas užims pirmą vietą, galutiniam taške Freetown'e ir bus surinkęs daugiausiai taškų per visas šitas 12 dienų, tai iš tikrųjų važiuojam visi kartu, bet vis tiek neišeina taip vienas paskui kitą važiuoti, todėl taškų rinkimas labai yra toks įdomus ir linksmas, nes kurie pirmi sužino, tai slepiam, apgaudinėjam vieni kitus ir sakom, kad nežinom, koks atsakymas ir taip toliau. Tai, žodžiu, intriga tikrai bus, nes nei vienas nežinom, kurio teisingas bus atsakymas ir dar pažiūrėsim, kas čia laimės. Atvažiavom į tašką, kur dabar turime nueiti tiksliai, atsistoti ant tikslios koordinatės ir pažiūrėti, kokiu laipsniu į tą koordinatę žiūri girdykla. Let's go? Go. Dar sik perskaityk. Common disease was the sun and water container that the animals drink from point 2. Point 2. Through point 2. Ne, čia reikia žiūrėti, į kurią pusę jisai žiūri. Matuoji laipsnių kampą. Kaip sekas? Ai, ne, mes Labą, tai išlipom pasiimti. Ai, šiaip vaikštate, ne? Palauk, tu kažką čia apsitieško, žiūrėk. Ne. Ne, bet tikrai. Atsimeni, kad tu sakai, kad gera?
Aš labai gerai. Matai. Tik ne šiandien. Ar čia iš taško? O tu su tuo savo nauju kompasu irgi ko čia vaikštai? Čia ir prasideda varžybų įkarštis. Tu važiuok, čia nėra jokio taško. Bye. O Dieve, Tai o jeigu klausau. čia yra tuo taško ir tada kur jisai yra? Nu, Keistai tu stovi. nu ir jeigu tipo reikia paskaičiuoti, kur jisai čia pointių. 10 metų. Nežinau, arba 300, arba 300. Iki vakar, kol nekvepėjo deimantos, buvau draugė. Jo. Patys prisidirbot. Į kurį galą rodys? Mes būsim teisus. Panašu, kad 3 ekipažai turim 3 atsakymus. Lauksim rezultatų. Einu per Druskų ežerą, tokius malonių keliu. Pagaliau mes ilgai lauktame Druskų ežere. Ir vaizdas neįtikėtinas, nes visa žemė yra tiesiog tokia sutrukinėjusi, labai vėjuota, žiauriai fainai. Ir mūsų užduotis yra dar padaryti labai gerą nuotrauką savo komandos. My baby got me staring at you, so I'm crazy. We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it. Heaven is really not far away. Why can't we fall in love for a day? I want to fall in love, baby, just for the night. Just for the night, for the night. Just for the night. Heaven is really not far away. Why can't we fall in love for a day? I want to fall in love, baby, just for the night. Just for the night. Oh, my baby, got me staring at you. Labai įspūdingas dalykas, ne, Brigita? Nu jo, labai laukiu, tai visus lūkesčius tikrai pateisino.
Druskų ežere dar tokią mini fotosesiją pasidarėm, kai netgi buvo šansas atsisėsti ant mašinos stopų, pasifotografuoti. Važiuojame į paskutinį tašką. Dar yra kelios užduotis, kur reikia nusifotografuoti. Tai planuojam dar nusifotografuoti. Ir gal šiandien aplankysim jau tą vietinį miestelį. Galbūt bus proga paragauti ir vietinio maisto. Žodžiu, vyrai susiduria su didelė matematinė užduotim. Trečiam turi įvažiuoti būti 85 tavo average'as. Ne speedometras, bet taklė rodo tavo average greitis. Tavo average'as turi būti 93. Ne? Šeštam taške tavo turi būti 85 average. Taip. Šis, bet čia yra 300 metrų. Čia reikia mums lengvai skaičiuoti 100 km per valandą, ne? Šičia mums reikia, kad būtų matytus labai geras skirtumas 10 km per valandą, ne? Kad matytų skirtumas. Gerai. Gerai, tai čia kokį greičiau važiuoji? Kokį nori. Kokį nori? Na, žiūrėk. Nu, tai sakykim, 100 važiuojam. Jeigu tu čia įvažiuosi 10 km per valandą greičiu. No. Ir čia... Bandysim? Deivis bandysim, o mes nežinau. Jau ką dar turim 3 programėlės. Aš jau irgi šiaip esu pasiruošęs 3 telefonus. Irgi tai sakau, tą paspaudi, tada tą paduodi telefoną, pasižiūri, pabaigiai, tada kitą pasiemi. Paskutinė mūsų užduotis šiandieną dar, paskutinis tiklas šiandieną dar įveikti trigubą vidutinio greičio ruožą. Gan įdomiai skamba užduotis, nes reikės išlaikyti 3 skirtingus vidutinio greičio ruožus. Pasidarėm šiokį tokį planą, kad kaip galėtum tai pavykti ir bandom tai padaryti. Laukiam grįžtant snaigę. Per daug užsimetė greitį, tai dabar nusimetinėja paskutiniam kilometrė, o dar nusimesti likę nemažai. Tai turbūt stovi pakely. Vidutinį greitį turim palaikyti, tai iš tikrųjų irgi labai vyrai daug diskutavo, kaip čia reikia šitą užduotį įgyvendinti, nes koordinatės sumaišytos. Tai pristrategavom ir dabar bandysim pasiekti šitos taškus. Na, kaip pirmieji įspūdžiai? Nepaėjo. Kas nepaėjo? Deivio variantas. O mūsų? Ja. Tai pavyko? O mūsų yra Mūsų geras. buvo idealus. Pavyko visas 3? Ne. Taip tai ne. Ar tu pradžiai Aš važiavai 8-8? Tai aš, matai, aš irgi pagalvojau paskui ant Irma susiteilino dėl Deivo kalties? Taip. O tai ko klausot? Tai jisai konkurentas. Tai mes dabar važiuodami, kai nepaėmėm ten vieno taško ir viršėjom dar greitį ir sakom, kitas įk laikysimės savo strategijos. Teisingai, ne mes kelio dėl Dėl takelio, būtent. Ir be to, gal čia buvo konkurencinis ėjimas. Taigi žinoma. Gal Deivis varo to mūsų planu iš tikrųjų. Taip. Tai va, ne mes kelio dėl takelio, Justai. Nu nieko, atsijimsim, man atrodo, dar, ne? O tai tu irgi taip darė, čia buvo konkurento manevras. Aišku, konkurento manevras. Aišku, konkurento manevras. Aš pasakiau, Palauk. kad galiu tik pradžiai reikėti. Vienas kilometras ten buvo ir kaip ten reikėjo. Reikėjo daryti taip, kaip mes darėm. Taip. Važiuoti 100, nu 99 ir iškart startuoti 88 ir visą atkarpą laikyti 88 ir po tos atkarpos buvo nukritęs vidurkis iki 93 ir te reikėjo palaikyti 93. O paskui vat nusimesti iki 85. Tai jūs buvo pasiskaičiavo. Ne, reikėjo mes taip išmąstėm. Nu nieko, mes dar pavarysim.
Eimantai arčiau. Kas antra diena nesuskaičiuota. Negasit jūsų deimantų. Ką jūs čia knebinėjai? Ne, aš dar nesmėlis, dar tik biškį. Palauk. Eik iš čia tu žalty. A čia tas laidas turi būti. Einam, pažiūrėsim, kas čia ką daro vakarieniai. Nu, ką? Barkščius. Ką dėvis? Barkščius. Lova. Karčios rybytė. Donytės barkščiukų. Su mėsytė, su ryžiukais, viską. Iš Sloviko. Nu, čia. Nu, Afrika. Kažkodėl pupai pavarų dėžė užkaito. Kažkaip pavažiavus ant smėlio. Jūs esate mūsų pupikę. Tiek trūksta dėmesio amžinai jum. Vyksta pasiruošimai, nes vyrai mumis vežasi pietų.